kame prikolas yra? Tai, kad dabar yra pusė pirmos. Ir Aivaras tai dabar išlipa iš lovos. Tai nėra gerai, tikrai nėra gerai. Taip žiauru, aiksa, 8 valandą prabudau lygiai normaliai, jau pamiegojasi jau. Šelmiai ten padavau, nes pradėjo dužytis belekaip ir vėl nuėjome, kad dabar taip atsigeliu toksai jau pamiegojas gerai, pasižiūriu valandas. 12 toks, oh shit. Na bet nieka, vakarėšia, kai mėgiai be žadintuvo. Labas rytas, draugai, labas vakaras. Pradėkim savo dieną, nuveikime kažką tai, nežinau ką, bet tiesiog bandykime. Pirma jau. Sanko. Dabar tikrai pasiruošęs jau namalį pradėti dieną. Dabar galimės eiti pavalgyti, tiesiog rutuliuoti viską, ką pavyks. Tėvų namai nėra, net nežinau kurie, bet mums dabar tikrai nėra labai įdomu. Dabar svarbiausia yra pavalgyti. Reikia gal padaryti kokios arbatos arba kavos. Tai viename norėčiau, bet žiūriu, kad nesmato, kad jos būtų. Dėl galvoju apie kokį Liptoną gal. Nes pačios kavos tik ką žinau, kažkaip dabar nesinori. Geriam Liptoną. Spėjus esės Liptonas, bet ne. Taip aš dažniausiai gerdau tą paprastą standartinį Liptoną, tiesiog tą paprastą geltoną. Be jokių visokių čia mandrių dalykų. Ką valgys mėtai su muštiniu ir visokių daktariškų dešų, nes jum labai jos nepatinka. Napoleoną, kuris yra žiauriai skanus. Čia jūs taip norėtumėt jo. Bet jis mano, ne jūs. Todėl aš valgysiu. O jūs tiesiog žiūrėsite. Skanu būti dabar, atsakė figenai. Taip lau, kada suvalgiu iš viską. Taip vienas lygas atsisėdu čia atsinešęs taip ir taip pasižiūriu ant sofas ir taip, kur Herkus mėgoja ir taip šudukas. Oi, tas mūsų Herkus. Dėl va, tokius katinus ir įdomu turėti, ne? Geras. Ne, bet čia paplamai tu būnai. Dabar va prausės lyg nekaltas avinėlis. Tai va, dabar pavalgom ir tada žiūrėsime, ką nuveikti iš tikrųjų. Vardant epizodo ir aplamai, kad turėti pačiam nustabesnę dieną. Aišku, manyčiau mažai šansų, kad kažką tai jau wow padarysime, bet nemanau. Kaip Stefan Kūrį mėtyt. Sunkiai sekasi, bet ta prasme pas jį toksai labai aukštas paleidimo kampas ir labai staigus, todėl bandau kažką tokio pabandyti. Medžiau ir sunku, bet vis tiek bandome. Šiaip Maldės, iš tikrųjų, tikrai geri žaidėjai. Ir visai šiaip gražus oras iš tikrųjų. Net keista, kad toks geras oras. Taip, besoka, bet tikrai įmanoma būti laukia ir daryti kažkokius darbus. Tai yra gerai. Taip, atėtis ką tik grįžo. Dabar tikriausiai eisime šildinti namą. Turėti tų puslačių vadinamą, kaip praeitą savaitę darėme. Todėl ties to labai nieko tikriausiai nefilmuosime, bet visgi pasidarysime šokti gerą darbą namie. Yra tokių dalykų, kurių negaliu sakyti ar kažkas tokio. Tai mane kad susiek labai nervuoja. Man su šitom golfu šilta, bet prieš kamerą su juo lėvai atrodo ir aplamai kažkaip jis mane paverčia tokiu tikrai aivoru. Aš man kažkaip tikrai lėvai atrodo, nežinau kodėl, bet lėvai. Bet jis su šitą šiltas. Tas yra gerai. Šitą valandą taip pagaunasi, kaip pramėgi beveik visą dieną ir turi tik tai 6 valandas saulėto laiko. Paskalts. Taip uždarė šiandien labai nieko namėnę nuvykėm. Na, jis paskui parodysiu, ką pasidarėme,
bet kad labai daug kažko tikrai ne. Namie sugedo vandens siurbliukas, dėl važiavimo stiežių dar į senukus ir mitažą žiūrėjom, kur pigesnis ir vieną nusipirkom. Ir kaip ir apart to daugiau labai nieko daugiau neveikėm. Ir žinoma, aprinkome obolius, surinkome čia visus obolius, kurie čia buvo. Ir kaip ir viskas, draugai, tikrai viskas. Tokia vadinama rudeniška diena namie. Toks šeštadienis. Kad tiesiog tvarkais ir viskas. Nežinau, ar tai gerai ar blogai, bet tokia ta toji diena. Tikrai žinokite, norėjau kažką tokio biškį smagesnio, biškį tokio linksmesnio nufilmuoti jums, bet... O taip va geriau, kai mane matote plačiau, ar ne? Ar geriau, kai paprastai tiesiog filmuoju ir va taip va. Nežinau, taip aišku, kokybė biški geresnė šiek tiek. Bet tai biški platesnis vaizdas, todėl nežinau. Tai aišku, fišai uždėtumėte, šis būtų... Fišajam nelabai. Žiūrėkit, kai mes tai neblogai, ne? Įsijungiam subą vėl. O dėl ko mes esam žemaitkimi? Nesakysiu. Bet labai trumpai. Ne, dalyką padarysim, vėl grįšim namo. Dėl viskas kaip ir gerai ties tuo. Judame toliau. Ir mes dabar vėl namie. Patinka, kai taip staigiai peršakinėjom, ar ne? Bet blogai gal dėl to yra gerai, kad nereikia laukti kažkur kažkas tokio, taip tiesiog taip staigiai. Tu, viskas įvyksta ir viskas, diena baigta. Tiesiog pagalvojus, turime per dieną 24 valandas. Ir vis tiek 10 minučių video. Negalima nufilmuoti, kai filmuojame daily vlogus, dėl to, kad kai filmuoji daily vlogus, viskas yra visiškai kitaip, negu kai filmuoji kažkokį tai paprastą kitą dalyką. Tai suvoki greitai. Iš tikrųjų, pafilmavęs kokių daug, kokių 30 dienų, tu tą gali užsuvokti normaliai, dėl to, kad atrodo, wow, čia turime pilną laiko dienoje. Tikrai nufilmuosime viską labai gerai ir gausi viskas labai normaliai. Bet dažniausiai taip nebūna. Ir va tai va, mus privedė prie temos, kurią galima šiandien tiesiog taip va... Bišiuką parudalioti ir šiek tiek, nežinau, su jumis pabendrauti daugiau, nes šiandien tikrai mažai kalbėjome. Atrodo, tikrai labai lengva čia viską nufilmuoti, čia kažkai daug laisvo laiko, viskas daug, čia gali viską nufilmuoti, viskas bus įdomu. Bet man atveju, kai neturi daug įvairių dalykų, kurias turi skaitinti kiti, ne? Negali nufilmuoti kažko tai tokio, kad būtų wow, ar kažkas tokio, ir tiesiog filmuoji tai, ką veiki, bet ir tai. Tiek daug dienų filmuoji išėlės, pusės dalykų nebenori dėti dėl to, kad tikrai jie nėra jau įdomus, arba tiesiog jie yra atsibodę, tiesiog jų nebedėliu, automatiškai nusimeta, kažkiek tai medžiagos nusimeta. Ir žiūri, kad tai tikrai dar mažiau lieka visko ką filmuoti ir visko kažką daryti, nes noriu žmonėms pakelti bišiuko nuotaiką, noriu juos sudominti ir noriu, kad kuo daugiau žmonių prisijungtų. Bet kai tiesiog sėdi namie, sakykime, ar tiesiog aplamai dirbi, moks ar kažkas tokio ir viskas. Taip, tai yra mano pačio problema. Aš tą žinau, tikrai žinau, bet tos gyslelės, ten aš tikrai neturiu. Ir kaip ten sakoma, kai tiesiog nori prasimušti kažkokią rinką, turėdamas... Nulį. Taip, kai ten kiti, sakykime, youtuberiai, filmuoti ten dypą dieną su manim ar kažkas tokio. Nebūna diena su jais. Būna diena, kai tiesiog stengiasi nufilmuoti kažką. Kai tiesiog stengiasi įtikti jums, kai tiesiog stengiasi padaryti kažką tokio neypatingo, nes iš tikrųjų tomis dienomis taip tikrai nedaro šips. Todėl jums visiems atrodo, kad kaip čia taip tu tokius logus, sakykim, kuri šūdinus nedarai jokių montažų ar kažkas tokio, kai tiesiog tu darai juos, bet jie nėra labai pritraukiantis dėl to, kad tu tiesiog filmuoji būtent savo dieną, o ne stengiasi veikti kažką, kad būtų laiko wow. Kartais mes tai darome, sutinku, bet dažniausiai taip nebūna. Todėl prašau patiems pagalvoti ir susivoksite, manyčiau, kad tai, ką pasakiau, iš dalies yra tiesa. Nors, nežinau. Tai va labai ilgai neužsitempus. Ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime, draugai, rytoj su kitu epizodu, su kitais nuotykiais. Iki. Ja. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Am taip.